Penktadienio popietę Vilniaus trečiosiuose vaikų globos namuose lankėsi ypatingi svečiai. Jaunuosius Vilniečius aplankė Lino Kleizos labdaros ir paramos fondo atstovai. Kadangi Lietuvos rinktinės puolėjas tęsė sezoną Graikijoje, sveikinimo žodį ir linkėjimus jis perdavė vaizdo įrašu, o dovanas dalino ir gyvai su vaikais bendravo Lino Kleizos fondo atstovai, Lietuvos krepšinio federacijos darbuotojai ir Vilniaus Sakalų žaidėjas Rolandas Matulis. Vaikų namams fondas dovanojo kamuolius, sportinės aprangas, avalynę ir 6 kg saldumynų. Viktorinuose vaikų namų auklėtiniai turėjo pademonstruoti sporto žinias apie Liną Kleizą ir Rolandą Matulį. Nugalėtojams atiteko prizai. Vėliau vaikų namų auklėtiniai bendravo su krepšininku Rolandu Matuliu, aprodė savo kambarius ir gyvenimo sąlygas. Vis tiek vaikų globos namuose dalyvauti, toks tai dvigubas įspūdis iš tikrųjų. Tai vaikams smagu, šventė, bet iš kitos pusės, jeigu žiūrint giliau, tai vis tiek, aišku, daug vaikų yra, kurie be šeimos gyvena. Nors pamačius viską iš vidaus, jie kažkas bandyta priartinti prie šeimos, tai iš tikrųjų neblogos sąlygos vaikams čia, pagal tokią situaciją, kokia yra. Šiaip tai smagu, kadangi vis tiek aš manau, kad Linas Kleiza savo uždirbtus pinigus skiria ne vien tik tai kažkokiem tai poreikiam, bet ir Lietuvai duoklį atiduoda garsina savo vardą, žaisdamas pats, bet ir duoda vaikų namam, kurie kažkoks galbūt įspūdis per krepšinį ateis ir vaikams galbūt kažkoks tikslas gyvenime atsiras. Jie kažką galbūt, gal ne visi aišku, sunku pasakyti, bet keletą iš jų galbūt taps žmonėm tokie, kurie irgi garsins Lietuvą. Lino Kleizos fondas įkurtas 2009 metais. Jis siekia bendradarbiauti su socialiai remtinų vaikų ir jaunuolių organizacijomis, padeda geriau integruoti mūsų jaunuosius piliečius į visuomenę.